Labą rytą. Šiandien 9 diena, šeštadienis. Ir dabar 9:55. Taip. Pavadinimas bus pagal eilės Irenos Gildutytės dainos pavadinimą, turbūt ta antra eilutė labai tinkanti. Tik iš širdį lašais sulašėjai. Tai taip ir pasiliek, gerai? Lašeliais kitus
kyla audros ir neša ir plėšo nuo likimo skausmingus lapus. Neišgėriau tavęs iki lašo, o gyvenime mano atleisk. Neišgėriau tavęs, nebelaikas. Sotink savo lašeliais kitus. Kyla audros ir neša ir plėšo nuo likimo skausmingus lapus. Įgi lašo, o gyvenime mano atleisk.